Jubiliejiniame 30-ajame BetSafe LKL pirmenybių sezone mes pirmą sykį su jumis sveikinamės iš Palangos miesto, kuriame savo namų rungtynes šiame sezone žais lygos debiutantai. Pusė metų ir 8-0, 4-0. Ataka stringa. Šansas Gargždams, Ruikis iš tolis, neigia tritaškį Gargždų. Žemiausias vidurkis visoje lygoje šiuo metu. Rupštavičius, tolus metimas ir paukazimą ant savo pečių. Išmuštas kamuolys, tačiau išvengia klaidos Gargždai ir Giedrius Staniulis. Panevėžiečiai, koncentracijos trūksta akivaizdžiai. Pirmiausia gynyboje Rupštavičius. 3+1, dar ir Manto Ruikio pražanga. Šeštoji Panevėžio 7-bet lietkabelio klaida. Šiame susitikime, o čia Giedrius Staniulis. Kontaktas nėra jo stiprioji pusė ir Maldūnas išmuša kamuolį. Staniulis iš nugaras. Ilgas perdavimas, geras perdavimas ir 2 taškai. Pakeisti šį faktą, tačiau to nepadarė, o čia Paulius Murauskas. Ir vėl. Puikus perdavimas ir Staniulio dar. Grįžta Rupštavičius, na tikrai, ohoho, Mantas Rupštavičius. Labai mėgsta erdvę, gali žaisti vienas prieš vieną. Ir čia kulame. Paskutinė pražanga. Jukirkas žaidžia su Staniuliu, geras Staniulio pirmas žingsnis ir dar 2 taškai. Jau kaip puolančios komandos žaidėjas. O, Staniulis šiandien. Šakečius Lipkevičiui ir Vytenis Lipkevičius. Trečiajame rungtynių gyvenime. Šiame sezone Beno. Kai tie metimai nekrenta, randa vis vieną būtų rungtingų. Nuostabi Beno gynyba, apvogė be pražangos. Jokirka, žaibiška kontrataka. Jokirka tikslo. Jokirka stai. Kaip iš natų lietkabelio, 7-bet lietkabelio. Arba tiesiog sveikatos nebėra. Drasus trenerio žingsnis, nemažai strategų norėtų tokioje stovėje. Ir dar kartą Paulius Murauskas. Viskas, galutinis rezultatas 91-71.